Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Jau žiūrėte laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė ir šiandien mes šnekame su režisieriumi Tomu Smulkiu, kurio filmas Žmonės, kuriuos pažįstam, jau netrukus pasirodys kino teatruose. Labas, Tomai. Sveiki, labadiena visiems. Tomai, noris pradėti pokalbį nuo to, na, kaip pačiam jausmas, kadangi na, filmas jau baigtas filmuoti buvo 2018 metais, o pasirodys kino teatruose na, tik dabar, na, dėl pandemijos užtruko tas pasirodymas, tai na, ar nesumažėjo tas na, džiaugsmo jausmas, ar nėra na, per ilgai jau išsilauktas, išsitęsęs procesas? Ne, man atrodo, kaip tik, kad tas džiaugsmas su kiekviena diena tik didėja ir didėja dėl to, kad atrodo tiek metų pralaukėm ir dabar pagaliau jau galima bus susitikti ir gera žinia tai, kad premjera bus fizinė, tai reiškia, kad bus galima pamatyti žmonės, visą komandą, aktorius, kurie kartu buvo visą šitą laiką kūrimo procese. Tai gal noras yra tik didesnis negu mažesnis, gal taip sakyčiau, kad nuotaikos kaip tik labai geras. Aha. O kaip na pačiam, jeigu reikėtų trumpai pristatyti, na ir turbūt ir tenka dažnai, apie ką yra šis filmas, na be to, kad jis yra suprantama apie žmonės, kuriuos pažįstame, tad kaip tu jį trumpai apibūdini, na koks tas tavo ilgametražis debiutas? Taip, tai jeigu trumpai, tai yra filmas, kuris kalba apie skirtingus žmonės atsidūrusius labai panašioje situacijoje. Ir viso filmo metu žiūrovai kartu su herojais turi galimybę išbūti jų pasikeitimo trajektoriją, kaip sakant, kad kiekvienas šių daro sprendimą labai skirtingą, bet to pačiu kažkuria prasme labai vienijantį, jie bando keistis ir mes kartu su žiūrovais turim galimybę išbūti tą jausmą, ką jie tuo metu išgyvena tame keitimosi procese. Ir visa tai vyksta viename mieste Vilniuje šiuo atveju ir tas miestas yra tarsi juos apjungianti erdvė. Tai iš esmės yra apie mums labai pažįstamą aplinką, pažįstamus žmonės, kurie išgyvena pasikeitimo momentą. Tai taip trumpai būtų galima. Kūrybos procesas užtruko net 7 metus. Tai na, kodėl tiek ilgai? Ar čia na, perfekcionizmą šiek tiek na, atliko tam tikrą vaidmenį? Ar dėl ko tiek ilgai tas procesas išsitęsė? Tai iš tikrųjų labai dabar, kai retrospektyviai žiūriu, tai tas procesas buvo toks labai natūralus. Ilgas scenarijaus rašymo etapas buvo, bet vėlgi reikėtų kažkaip pabrėžti apie tai, kad scenarijus truko ilgai, bet tai nebuvo, kad mes diena iš dienos 5 metus vien tik rašėm, kad vyko šalia to gyvenimas ir scenarijaus rašymas irgi buvo šalia to gyvenimo. Tai iš esmės labai natūraliai tos pozicijos užsiėmė savo vietas. Ir filmas buvo sukurtas jau praėjusiais metais, buvo pabaigtas, bet kadangi pandemija įtakojo, tai beveik metus ir 3 mėnesius tas filmas dar šiek tiek nusivėlino. Tai taip retrospektyviai žiūrint, atrodo, kad labai natūralus tas procesas buvo, taip net negalėčiau įvardinti, ar čia specialiai mes taip ilgai darom, tiesiog taip gavos. Net nežinau, labai natūraliai toksai, pats filmas padiktavo tokį ritmą. Scenarijų rašėte kartu su Birute Kapotinskaite. Na, kodėl norėjai pats prisidėti prie scenarijaus rašymo, na, kiti režisieriai tiesiog ima jau parašyti ar patiki kitam ir na, lieka tik tai su režisūra? Ar tau buvo svarbu būtent pridėti ranką ir prie scenarijaus pačiam? Tai iš tikrųjų taip, tai tas scenarijaus rašymas buvo, mes kartu rašėm ir tas procesas buvo labai įdomus ir tikrai labai toksai, kažkuria prasme net netikėtas mum patiem, nes mes su Birute susipažinom ir tada aš jai pristačiau idėją, kad aš norėčiau padaryti filmą tokį ir viskas. Ir tik tai žinojau šiek tiek galbūt temą, žinojau veiksmo vietą ir šiek tiek daugiau dalykų. Ir visa tai vyko bendras ieškojimas, kartu kūrėm, rašėm, tai tas, kaip ir mes esam bendraautoriai, tai kažkuria prasme labai smagu buvo dirbti kartu, tai va dabar galvoju apie ateities projektus, tai irgi kažkaip labai nenorėčiau vienas dirbti, nes toks džiaugsmas, kai kažkas yra šalia. O kaip dėliojasi tos istorijos, na, nes jos yra skirtingi gyvenimai persipinę, tai jos atsirado na, visos iš karto ir kartu vystėte, ar kažkaip tai galbūt iš tikrų patirčių įkvėpdavot ir vėliau įpindavot? Tai iš tikrųjų, nuo pat filmo kūrimo pradžios buvo aišku, kad mes norim kalbėti apie 3 žmonės, kurie tarpusavyje nėra susiję. Ir tie žmonės iš tikrųjų tapo realų žmonės mūsų aplinkos prototipai. Tai iš esmės mes iš tikrųjų tos žmonės pažinojom.
bet filmo kūrimo procese jie taip stipriai pasikeitė, kad iš tikrųjų dabar labai sunku būtų identifikuoti. Ir va, tas žmogus tikrai negalėtų suprasti ar atpažinti, kad čia yra atspirties taškas būtent jo kažkokia viena ar kita gyvenimo linija. Tai tas trijų žmonių ansamblis buvo iš pat pradžių ir ketvirtas personažas atsirado šiek tiek vėliau, jau gal po metų ar pusantro, aš dabar taip nebepamenu. O tie žmonės, tapę įkvėpėjais, jie patys tai žino, ar jūs taip juos tylomis nusižiūrėjote? Manau, kad gal daugiau tylomis, bet kadangi jie taip stipriai modifikavosi, tai mes kažkaip tai taip ir likom tiesiog kažkokiam stebėjimo pozicijoje, tokie stebėtojai, kurie buvo su tai žmonėm, bet kadangi mes neėmėm kažkokių konkrečių faktų iš tų žmonių, tai mes likom jo, tokie slapti stebėtojai, tai sakykime. Ir nežinote, ar jie jau galbūt matė tą filmą ir kokios jų reakcijos? Ne, kol kas dar negirdėjau iš šitų žmonių. Ir filme taip pat paliečiate ir savižudybės temą, na, kuriuo momentu apsisprendėte, kad ir apie tai kalbėsite. Irgi iš pradžių tai jau buvo aišku, ar kažkada tai, na, tiesiog įpynėte tą liniją, kai susidūrėte galbūt kažkaip tai su šitokiamis skaudžiomis situacijomis? Taip, tai iš tikrųjų savižudybės tema atsirado šiek tiek vėliau filme. Jis ir buvo ta paskutinioji istorija, kuri atsirado ir supynė visus tos personažus, kurie gyveno tame pačiame mieste. O tas noras kažkaip kalbėti, man atrodo, labai natūraliai atėjo, nes mes kalbam apie situacijas ir istorijas trijų personažų, kurie išgyvena kažkokius esminius, tarsi labai mažus pasikeitimus, bet jie tam žmogui yra labai dideli ir svarbus. Tai kažkaip pradėjom galvoti apie tai, kas vyksta mūsų šalyje, kokios temos ir problemos yra tokios aštrios, apie kurias nes nori dar kalbėti, arba mes kažkaip taip privengiam kalbėti ir, man atrodo, savižudybių tema yra viena iš tų, ką mes tarsi taip bandom nuslėpti kažkurio prasme. Visi žinom, kad tai yra problema, bet apie tai ne stipriai norim kalbėti. Tai atsirado grinai iš tokio poreikio reflektuoti apie tai, kur mes gyvenom ir kas vyksta mūsų aplinkoje. O jūs buvote apsibrėžę kažkokias taisyklės, na, kaip apie tai kalbėti, nes, pavyzdžiui, na, žiniasklaidoje, jeigu, na, tenka kažkokiam žurnalistam apie tai rašyti, na, yra kažkokie patarimai, na, kaip elgtis, kaip rašyti, rodyti, kad, na, poveikis būtų visuomeniai teigiamas, o ne priešingas, galvojate, tarėtės, kaip tai daryti? Taip, tai mes iš tikrųjų konsultavomės labai nemažai su Vilniaus psichiatrijos centru, tai mes turėjom psichiatrę moterį, kuri mus konsultavo ir neskaitė visas scenarijos versijas ir mes susitikdom ir kalbėdom apie tai, nes labai iš tikrųjų tokia tema, man atrodo, labai sudėtinga, nes labai baisu kažkaip padaryti arba labai negatyviai arba kaip tik labai poetizuoti tą mirtį, tai labai apie tai daug kalbėjom, kaip vaizduoti, kaip būtent teisingai apie tai kalbėti ir atskleisti. Tai irgi buvo labai įdomi patirtis iš tikrųjų bendravimas su būtent šita konsultantė, kuri labai stipriai, manau, kad padėjo apsispręsti daug dalykų būtent savižudybės linijoje. Teko skaityti, kad Birutė netgi pati ėmėsi savanoriauti jaunimo linijoje, kad geriau perprastų tą specifiką, ar ne? Ko iš ten jie atsinešė į šį filmą? Tai man atrodo, kad būtent, kad Birutė savanoriavimas leido kažkaip labai autentiškai suprasti visą šitą darbą specifiką ir galbūt ir filme yra keletas pokalbių ir tikrai tie pokalbiai nėra tiesiogiai paimti iš realių žmonių Birutės patirties, bet kažkuria prasme mes galėjom pasitikrinti, kad tokie pokalbiai iš tikrųjų vyksta ir tai yra labai realu, ką mes sukūrėme filmą, kad realiame gyvenime tai irgi yra tikėtina, kad taip gali atsitikti. Tai aš manau, kad Birutės buvimas jaunimo linijoje davė to tokio tikro autentiškumo, kad iš esmės tai nėra išgalvota ar iš piršto išlaužta, bet realiai labai arti būta ir prisiliesta. Tai manau, kad tikrumo. O jūsų pačių požiūrį tai kažkaip pakeitė, na, kaip bendraujate su žmonėmis, kaip į juos žiūrite, kaip galbūt jums, na, labiau pradėjote perprasti ir pastebėti, ką jie galvoja? Tai kažkuria prasme, aš manau, kad kiekvienas darbas ar kiekvienas susitikimas mus keičia, tai be abejo ir šitą filmo kelionę irgi pakeitė.
bet taip, kad tiesiogiai galvočiau apie tai, bendraudamas su žmonėm, kad dabar aš esu jaunimo linijos konsultantas, tai kažkaip tikiuosi, kad taip nėra, visiek bandau kažkaip natūraliai bendrauti ir temas klausimų iškyla iš to buvimo čia ir dabar. Apskritai kitos temos, kurias liečia, tai yra toks nesusikalbėjimas tarp žmonių ir net nesikalbėjimas. Ar tai yra universali problema visuomenėje, ar čia labiau lietuviams, ar toms posovietiniams šalims tai būdinga? Tai manau, kad tai yra tikrai bendražmogiškai ir universalu. Žinoma, kad tas fonas, kuriame vyksta visas filmas, tai yra būtent šita posovietinė šalis ir Vilnius pasirinktas kaip greitai besikeičiantis miestas ir tada labai norėsiu pagalvoti apie tai, kaip tie žmonės gyvendami irgi greitai gali prisitaikyti prie tos besikeičiančios aplinkos. Tai iš tikrųjų, tai taip gal norėsiu apie tai kalbėti. Apskritai, įmanoma išmokti kalbėtis? Manau, kad įmanoma, bet labai baisu. Man atrodo, yra labai baisu, nes mes nekalbam apie dalykus, kurie mums iš tikrųjų rūpi ar skauda ir mes tarsi bandom pabėgti ir kažkaip tai praignoruoti ir kažkaip tai nematyti užsimerkti. Tai vat, kažkaip dėl to ir šito filmu labai norėjusi pakviesti, galbūt ne tai, kad žmonės pažiūrėjo filmą pradės kalbėtis visi, aš taip neturiu tokių iliuzijų, bet galbūt žmonės tiesiog pradės daugiau dėmesio atkreipti kažkokias detalės, jie taps jautresni vieniem ir kitiem dalykam ir tada galbūt žingsnis po žingsnio tas pokalbis į natūraliai ateis. Tai man atrodo, kad tas nekalbėjimas yra tikrai visiems mums pažįstamas, nes man atrodo, kiekvienas iš mūsų sunkiom temom taip privengiam, prisibijom kalbėti. Sakai, neturi iliuzijų, kad tuoj visi puls kalbėtis po šio filmo, bet apskritai, kai galvoju apie savo filmą ir jo poveikį, svarstai apie tai, kaip jis paveiks žmonės, ką jis padarys, kas norėtum, kad atsitiktų? Tai gal toksai didžiausias noras būtų, kad norėčiau, kad žiūrovai iš tikrųjų įsileistų tas istorijas, kurias vyksta filme, kad jie pabūtų kartu su tais herojais filmo metu ir pajustų taip, kaip jie jaučiasi, nes man atrodo, kad filme yra labai daug situacijų ir apskritai visos temos, kurios yra gvildenamas filme, jos yra mums visiems tikrai labai artimos ir labai pažįstamos, bet galbūt tas žiūrėjimas filmo ir sustojimas tą 1,5 valandos pabūti kartu su herojais leis ir mums patiems pagalvoti apie tai, kokios temos ir situacijos manie pačiame yra užsilikusios, apie kurias aš galbūt nenoriu kalbėti arba nematau prasmės, bet galbūt po šito filmo kažkaip norėsis, nežinau, paskambinti savo draugui, broliui, galbūt mamai ir kažką pasakyti ar gero, ar galbūt tai, ką bijoja ar nenorėjai ilgai pasakyti. Kažkaip labai norėtųsi, kad jo, po filmo žmonės norėtų pabendrauti kažkokiais labai tokiais giliais klausimais, taip norėjus. Po to, kai filmas buvo pirmą kartą parodytas kino pavasario žiūrovams, mačiau daug atsiliepimų, kad tai labai vilnietiškas filmas, daug kam buvo įdomu stebėti vietas, kurias pažįsta. Ar pačiam tai buvo svarbu, ar tai gali būti bet kuriam mieste, ar tai tiesiog logistiškai patogu, ar Vilnius kažko ypatingas? Ne, Vilnius yra labai ypatingas, aš manau, ir šitam filmui jisai įgauna tarsi tokio kaip ir net atskiro personažo poziciją, kad jisai tarsi pats pradeda veikti kaip veikėjas. Ir Vilnių aš pasirinkau, aišku, visų pirma dėl to, kad aš čia gyvenu jau labai ilgą laiką, tai man yra artimas ir pažįstamas tas miestas, artima aplinka ir vietos galbūt kažkokios svarbios vienaip ar kitaip. Bet ką jau truputėlį prieš tai sakiau, kad man atrodo, kad Vilnius yra taip labai stipriai besikeičiantis miestas ir dėl to man kažkaip tai visą laiką įdomu, kaip vyksta ta transformacija, nes iš esmės aš gyvenu Vilniuje jau 16 metų ir per mano buvimą jau aš matau, kaip stipriai jisai pasikeitė, tapo kažkoks europietiškas, bet europietiškas tuo pačiu tarsi prarandantis kažkokį savastį ir veidą, kažkokios aikštės, ar ne, kur daug diskusijų mes turime miesto erdvėse, kur tarsi tampa kažkokių betonuotomis aikštėmis, kur nelieka kažkokio labai didelio jausmo.
Bet to pačiu, sakau, man labai norėjusi pagalvoti apie tai, kaip tie žmonės, kurie visą laiką gyvena, kaip jie reaguoja tos pokyčius. Kaip, nes matom, kad miestas labai greitai, ypač architektūriškai, gali pasikeisti, yra labai staigus šitas pokytis. Bet tie žmonės, kurie visą laiką gyvena čia, kaip jie reaguoja tą pasikeitimą ir ką jam reiškia va, šitą transformaciją. Tai tas miesto pokytis tarsi rezonuoja šiek tiek su pačiais personažais. Tai specialiai Vilnius tik taip. Tai per tą kūrybos procesą kalbindavote žmonės vilniečius, ką jie pastebina, nekalbant jau apie tuos tris, kurie tapo, kaip sakė, tik vėpėjais kažkokiais, tai bandydavot kažkaip išsiaiškinti, pajausti tą visuomenės pulsą, kaip kinta nuotaikos? Iš tikrųjų, gal daugiau buvo tokio, mes pasirinkom tokią stebėjimo poziciją, mes su operatorium Vytautu Pluku filmavome 2 metus, 2 vasaras mes filmavome Vilnių ir mes tiesiog imdavom kamerą ir eidavom dienom, naktim, tiesiog stebėdavom miesto gyvenimą, kartais praleisdavom kažkokio vieno ar kitoje vietoje ilgesnį laiko tarpą, rengydami pastebėti, kas ten įdomaus gali vykti, tai iš esmės mes naudojom visiškai tokią dokumentikos kino manierą. Tai mes tokiu būdu bandėm stebėti tą Vilnių, apskritai gyventojus, kaip jie pulsuoja, ką daro. Tai galbūt toks buvo mūsų priėjimas prie Vilniaus miesto gyventojų. O galbūt turi kažkokių dar kitų metodų be šio, na, kaip kurti, ką atradęs esi jau, na, savo kaip režisierius, kas labiausiai tinka? Kažkaip, kuo toliau, tą labiau stikinu, kad svarbiausia kalbėti apie tai, ką tu pažįsti arba tai, kas tau rūpi. Ir man atrodo, kad tai yra toksai kaip ir esminis dalykas, kad iš esmės, jeigu tu kalbė apie dalykus, kurie tau yra artimi, arba kurie tave domina, arba kurie tau skauda, ar tu turi klausimų tam tikrais aspektais, man atrodo, kad čia toksai svarbiausias dalykas. Ir kitas dalykas, ką labai per šitą filmą išmokau, tai tokia, kad kantrybė yra labai svarbus dalykas darant šitą darbą dirbant. Nes iš tikrųjų galvojant tiek metų ir visi, kad sulaukė tos dienos, kai atrodė kartais, kad gal ir nebus tas premjeras, labai čia toli, labai ilgai viskas, bet ta kantrybė, manau, toks labai geras motivatorius iš esmės visame šitame procese. Kalbant apie aktorių pasirinkimą, na, kuriuo momentu paaiškėjo, kas vaidins ką ir iš karto, na, rašydamas scenarijų jau matei, kas gali atlikti kurį vaidmenį, ar kaip atvyko tas atrankos procesas? Tai labai įvairiai, su kai kuriais aktoriais buvo tarsi jau iš karto aišku, dėl Gabijos Jaraminaitės buvo tarsi iš karto aišku jau scenarijus rašymo procese, mes jau tarsi rašėme galvodami, kad šitas personažas bus vaidinamas būtent šitas aktorės. Tada labai panašiai buvo ir su Arūnu Sakalausku, kažkaip tai irgi labai norėjau, kad jisai būtų mano filme ir man atrodo, kad jisai tarsi nesinori suabsoliutinti, bet man tikrai nuoširdžiai atrodo, kad jisai yra vienas iš nedaugelio Lietuvos aktorių, kuris būtent šitą personažą galėtų taip tiksliai ir taip jautriai suvaidinti, tai Arūnas irgi buvo tarsi iš karto aišku, savo Mildą atsirado castingo metu. Aš Mildą žinojau šiek tiek iš kitų filmų studentiškų, kuriuose jinai buvo vaidinusi, bet būtent susitikimas castingo metu kažkaip tai irgi padėjo apsispręsti, kad Milda turėtų suvaidinti šitą Justės personažą. Milda Norikaitė turi galvoti. Ir na, kokie buvo įsimintiniausi įvykiai iš paties filmavimo? Buvo kažkokių netikėtumų? Kažkaip tai tokiai, va dabar, kai praėjo jau keletas metų, tai va galvoju, reflektuoju, tai tokia jausma, kurį atsimenu, yra, nu, kažkoks labai daug buvo meilės. Tame filmavime buvo labai, labai, labai gera nuotaika ir iš tikrųjų labai, labai gera komanda, kuri nuoširdžiai kažkaip tikėjo ir mes iš tikrųjų turėjom labai gerą laiką. Kas ko toliau, ta labiau, man atrodo, kad menas ar kažkokie dalykai turi gimti iš džiaugsmo, bet ne iš kančios. Tai aš tą kažkaip labai puikiai įrodžiau būtent savo filmavimo metu, kad iš esmės geras laikas netrukdo rezultatui pasiekti. Tai tas man labai svarbus toksai kaip prisiminimas. Ir dar kitas dalykas, kas labai taip įsiminė, būtent, kad mes filmavome 23 dienas iš eilės.
ir filmas vyksta vasarą, ir vasara buvo vienas iš tokių svarbiausių elementų, kad turėjo būti tas karštis, nes filme labai svarbus yra būtent šitas vasaros tvankumas. Ir iš 23 dienų mes turėjome blogą orą tik tai 2 dienas, tai bet man šitas atrodo, kad gyvenant Lietuvoje ir net dabar galvojant už lango, kad kelinta diena iš eilės apsiniaukė, tai man atrodo, kad jo, labai prisimenu kaip didelę sėkmę šitą oro. Mhm. Bet turbūt turėti ir atsarginį variantą, kaip būtų, jeigu taip nebūtų buvę. Taip, tai mes turėdavom visą laiką, kad planas būdavo filmuoti lauke, bet jeigu oras keisdavos, tada mes eidavom į vidų, filmuodavom kitas scenas, tai tas irgi buvo labai smagu, kad komanda buvo taip gerai pasiruošusi, kad mes galėdavom taip lengvai manipuliuoti vienom ar kitom scenom. Bet sakau, šitų dalykų nelabai daug prireikė dėl to, kad oras tiesiog buvo nuostabus tą vasarą ir mums labai pasisekė. Tai yra tavo ilgametražis debiutinis filmas, tad ką iš jo išsinešina jau kitam filmui? Kokias pamokas, na, be to, kad, kaip sakai, kad, na, tikrai reikia kalbėti apie tai, kas tau pačiam rūpi? Taip, tai gal tokį, galvojant apie tai, kad kitam filmui, galvoju, kad kažkaip kompromisu gal reikia daryti kiek įmanoma mažiau. Ir iš tikrųjų, šitam filme aš dariau labai nedaug kompromisų, tiesiog kažkaip buvom gerai pasiruošę ir tikrai labai daug namų darbų atlikė iki filmavimo, tai tas labai padėjo. Tai man atrodo, kad tas labai svarbu dirbti su žmonėm, kuriais tu pasitikė ir susikalbė, tai man atrodo, kad šitas labai svarbu, tai į kitą filmą norėčiau išsinešti didžiąją dalį komandos, kad galėtumėm toliau kurti kitus dalykus. Kažkokio tokio pasitikėjimo, man atrodo, labai svarbu, kad tu gali pasitikėti žmonėm ir tas, jo, man atrodo, yra didelė vertybė. Uh-huh. O ar dabar jau kuri kažką kitą, ar vis dar gyveni šiuo filmu ir jo pristatymu? Dabar kuriu šiek tiek dar tokia pradinė stadija, dar tik tai galvoju apie naują filmą, bet taip, tai irgi ilgas naujas pilnametražis filmas turėtų būti, bet kol kas, kada jisai, kaip tenai viskas, dar sunku pasakyti. Norisi susitikti su žiūrovais šito filmo kontekste, pamatyti, kažkaip pakalbėti, pajusti, kokios nuotaikos, kaip žmonės priema, ką jie jaučia ir tada jau kažkaip giliau nerti į naują filmą. Mūsų laikas artėja prie pabaigos, tad noriu dar na paskutinį klausimą užduoti, koks pačiam būtų didžiausias komplimentas išgirstas apie šį filmą, arba galbūt tokį jau neteko girdėti, nes yra žmonių, kurie na jau jį matė? Jo, galbūt teko girdėti tikrai nemažai gerų atsiliepimų. Manau, kad čia dėka yra dėl to, kad buvo online šita premjera, tai kam nepatiko, tas nepasiekė, tai tas labai kažkaip taip prasijojo į tą teigiamą tokį toną. Tai iš tikrųjų galbūt toksai didžiausias komplimentas būtų apie tai, kad žmonės susitapatino arba jie pajuto, kad tą personažą veikia. Ir iš tikrųjų buvo net nemažai tokių žinučių, kurias gavau, kad ačiū, labai atpažįstama, supratau, susitapatinau, kartu išgyvenau su tais herojais, pagalvojau, kad niekada apie savo ten kaimyną ar brolį nebuvau pagalvojęs tokių jautrų dalykų, ką šitam filme pamačiau. Tai man atrodo, kad tas susitapatinimas ir tas žiūrovo pajautimas, ką personažas išgyveno, man atrodo, kad tai būtų toksai didžiausias komplimentas galbūt šito filmo kontekste. Ačiū Tomai labai už pokalbį. Filmas Žmonės, kuriuos pažįstame kino teatruose, bus jau nuo gegužės 28 dienos. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Laidą artimai tiek šią, tiek visas kitas rasite Delfi portale. Iki kitų susitikimų.